Nu, pirmiausia, tai, kaip sakai, sugrįžus ir radus tokią komandą, kuri turbūt, gal pasakyti, buvo pusę komandos. Norėjosi, kad pirmose rungtynėse bent jau kovotumėme, stengtumėse, tokia parodytumėm, sakysim, tą didelį norą. Tai mano buvo pirmiausia šitas noras. Kažkiek pavyko, kažkiek nepavyko, kadangi iš tikrųjų to mūsų pozicijoje labai žaidėjo, arba iš vis tie, kurie galėtų varytis, trūko tų traumuotų žaidėjų, todėl viskas strigo. Bet, sakysim, dalis rungtynių mane tenkino jų pastangos. Kaip pats debiutas, jautėt kažkokį jaudulį? Na, kaip ir visi mes treneriai, turbūt prieš varžybas kažkiek jaučiam jaudulį, bet kai prasideda varžybas, jau tu nebejauti. Bet aš sakau, man pirmą kartą teko su tokia trauma, tai esu, sakysime, labai traumuotas ir tik save tvardžiau, kad aš nešokinėčiau, nes save laikau impulsyviu ir galvoju, kad nu, tiesiog nepasižeičiau dar labiau. Šiaip ta komanda jums puikiai pažįstama, dažnai ir kaip žiūrovas ateidavot pasižiūrėti. Šiaip jo, aš sakau, jau trečius metus, kaip aš čia namuose ir kartais pavykdavo patreniruoti, kartais ir treneriai paprašydavo. Jo, žinau, bet kai paėmi pats vairą, vėl kitokie iššūkiai yra. Taip kad vėl iš naujo mokinamės. Kokie galbūt tie lūkesčiai likusiai sezono daliai dabar laukia pertraukėlės savaitės po kitų rungtynių, o toliau jau tas antras etapas? Tai būtent norėtųsi, kad kažkiek būtų pilnesnė komanda ir tada po savaitės tada mes jau kažkokią tai kokybę parodytumėm. Dabar po kol kas sakau, dar tik tai susimezgė pirmi tie vaisiukai. Na, pagal rezultatą ir pačios rungtynės, tai labai buvo lengvos. Tai nėra net kaip ką ir komentuoti, tiesiog atvažiavom, laimėjom ir važiuojam namo. Nes nu, tikrai pagal rezultatą plus 20 ir net, kaip pasakius, net nebuvo jiems vilčių grįžti. Pat žaidimas tenkino, ką matėt ant parketo iš jūsų komandos pusės? Na taip, iš mano komandos pusės, aišku, tenkina, kai tu laimi plus 20, tai daug kas tenkina. Bet buvo momentų tokių, kur norėtųsi, kad žaidėjai geriau nuskaitytų patys, kad nereiktų pasakinėti, bet kad patys pradėtų labiau skaityti varžybas, kur pasiuką paduoti, kur mesti pačiam, kur imtis iniciatyvos ir panašiai. Dar laukia, kaip sakant, nebaigti reikalai kovoje dėl to septynetuko. Kokios mintis? Na, reikia kovoti. Liko mums dvi varžybos, kurias reikia laimėti, nes jeigu bent jau vienas, tai ten pagal paskaičiavimus mes neturim pranašumo tarpusavį ten tų komandų. Tai spręsis tik pačiam gale. Tai tikėkime, kad mums gerai bus.